Kareiviai, mūšiai, šūviai, šokiai ir komiksai. Kaip jie su viso to susiję, sužinosite šiandienos mano video reportaže iš Panemunės pilies. Šių metų birželio 27 dieną aš atvykau į Panemunės pilį, kurioje vyko iliustratoriaus Milė Karasko komiksų dirbtuvės. O kodėl jos vyko čia Panemunės pilyje? O todėl, kad iš Čilės kilęs dailininkas nesenai nupiešė komiksą Ignacijo nuotykiai ir kelionės, kuriame pasakojame apie 1830–31 metų sukilimą, kuriame Antanas Gelgaudas vadovavo sukilėlių pulkams. Ir būtent šioje Panemunės pilyje jis tuo metu ir gyveno. Todėl šios komiksų dirbtuvės buvo kaip tik vietoj ir labai į temą. Ir kadangi mane domino šis vienintelis renginys, apie kitus tą dieną čia vykstančius renginius aš visiškai nesidomėjau. Ir visai to net neplanuodamas pataikiau ant šio renginio atidarymo. O kadangi aš nieko nežinojau, kokia mano buvo nuostaba, kai čia į pilies aikštę įžygiavo ginkluota Napoleono laikų armija, kaip iš Lietuvos, taip ir iš Lenkijos pusės. Po to iš aikštės kariai įžygiavo į šalia pilies įrengtą karinę stovyklą. Marš! Čia po organizatorių įžengiamosios kalbos prasidėjo mūšis, tartum nužengęs tiesiai iš Ignacijo komiksų. Ir iš tikrųjų buvo įspūdinga, šūvio garsas tiesiog pribloškė. Iki šiol aš tokias scenas matydavau tik vaidybiniuose filmuose, o čia galiu visą tai išvysti gyvai. Ir labai priminė man senus laikus, kai dar būdamas vaikas, prilipęs prie juodai balto televizoriaus ekrano, žiūrėjau vaidybinį filmą Fanfanas tulpėje. Išties atmosfera buvo labai smagi ir draugiška. Čia tau mielai galėjo papasakoti, kaip buvo užtaisomi ginklai, kaip buvo šaudoma tuo laikotarpiu, galėjai pats palaikyti ginklą ir netgi iš jo pašaudyti. Atlenkiu laktelę, šitą veiduką vieną kartą, užsipili parako į laktelę, tada užsidarai, tada supili viską, kas liko į vamzdį, paskui čia turi šaratą, šaratą įmeti į vidų, popieriukas pas mus bus vietoj šarato, primušia. Bet jis ta prasme neišrieda, jeigu palenki? Ne, jį primuši ir jisai užsitrombuoja. Ir be to, jau kai jis užtaisytas, mes šautuvo niekada nebenuleidžiam, jis lieka ant peties. Paskui sekanti komanda būna užvesti irgi šautuvas į viršų yra. Ir tada Oho. Čia pat renginių mėgavosi ir Ignacijo komiksų komanda. Ei, Rabazauskai, Kyverį! Kepurė Kyveris čia uždedama ne dėl grožio, ji atlieka svarbią funkciją. Kyverio snapelis, nuleidus galvą žemyn, apsaugo akis sprogstant parakui. Toliau prasidėjo komiksų dirbtuvės, dėl ko čia aš ir atvykau. Šiandien mes turim Milę Karasko iliustratorių, kaip minėjau, šių komiksų visų iliustracijų kurie ir apskritai idėjos konkrečiai sukurti knygą lietuviams apie jų žmogų labai žymų, kurį labai mažai kas žino Lietuvoje. Tai mūsų knygos pagrindinis herojus yra Ignotas Domeika. Jis dalyvavo sukilime 31 metų kartu su Emilija Pliateryte. Tai daug įvairių istorijų persipynę. Ir dar svarbiausia turbūt žinia, mintis, kad Ignotas rašė savo memuarus. Tai kaip laiko mašina tiesiog nukelia 200 metų atgal ir jis pats draugais buvo su Emilija Pliateryte, kaip minėjau, pats matė savo akimis Antaną Gelgaudą, jo pulkus, generolą Chlapovskį, kuris iš Lenkijos atkeliavo su pulkais taip pat padėti sukilimo dalyviams Lietuvoje. Tai žodžiu, viską matė savo akim ir viską užrašė. Tai kaip ir girdėjote, daug informacijos šiam komiksui buvo pasisemta iš Ignoto Domeikos rašytų memuarų. Nežinau, aš nelabai lietuviškai kalbu, bet
Ich kalbu angliškai. Komikso kūrimas gali būti labai išgalvotas, Very, let's say, can be very fiction bet ši istorija tikra istorija. story. And Ir aš suprantu, kad lietuviai nežino Ignoto istorijos, jo memuarų, jo buvimo šiame sukilime. Presence in this sukilime. Taigi istorija paremta jo memuarais ir jo kaip pirmo liudininko toje vietoje ir momente. First witness, eyewitness at the moment and place. So all Dauguma Lietuvos ir Lenkijos istorikų naudoja jo memuarus kaip istorijos šaltinį apie kovą Šiauliuose, Kaune, apie visas kovas, apie viską. Žmonės, įvykius. battles, everything, and the people and the events. And Ir jo memuaruose aprašomas konkrečiai Antanas Gelgaudas. specifically describes Antanas Gelgaudas. Pavyzdžiui, nėra jo nuotraukos, bet aprašo, kad jis turėjo stiklinę akį. Glass eye. Taigi viena jo akis visada žiūrėjo į priešingą pusę. The time, Tai buvo gera užuomina. good hint. Taigi šio komikso sukūrimo idėja visiškai paremta tikra istorija. Based on a true story, absolutely. And Pirma stadija sukurti komiksą first tai yra idėja. stage making comics was to create this the idea, let's say like this, the idea, and Tai mus atveda prie pagrindinės idėjos - atskleisti Lietuvos naratyvą. the Lithuanian narrative. Kadangi aš iš Čilės, o Ignotas Domeika labai įžymus Čilėje, Notas Domeika. bet tik jie galvoja, kad jis Lenkas, nors net jo memuaruose jis pabrėžia, kad aš esu lietuvis. He's Lithuanian. Even in his memoir, he says, "I'm Lithuanian." I'm Tai yra vienas postumis papasakoti Lietuvos istoriją. Lithuanian narrative, the story of Ignotas Čilėje turi savo vardo miestelį, gatvę, kalnagubrį, Domeikosauras. Mountain Ridge Domeika. Net dinozauras jo vardu yra pavadintas. Taigi jis tarsi superherojus. Superhero. And Tai labai gera istorija, nuo ko pradėti. very good story to start with. And starting with the idea. Pradedam nuo idėjos. Yes, and from the book, his memoirs. Ir mes, kadangi remiamės jo knyga, jo memuarais, Here it led to what this could be here. Tai kas gali būti čia Lietuvoje? And choosing comics was like Ir pasirinkus komiksą, žinoma, buvo alternatyva. the alternative. Todėl, kad jo knyga labai stora. And now we can make comics. O dabar mes darome komiksą, tai gali pasiekti jaunesnius žmonės. Nes jauni žmonės verčiau pasirenka skaityti komiksą. Tai lengviau nei šią knygą. And now the other part of the O kita dalis projekto pradžios - tai sukurti visatą universe or arba konceptualizaciją. concepts. From a concept, Nuo konceptualizacijos tu pradedi dirbti su personažais. Tai pats pagrindas. major lead, and Ir personažus, kuriuos randi - Klapovskis, generolas Gelgaudas, Sultonas - visi jie skirtingi. all these different. So you start drawing the character, Taigi tu pradedi piešti personažus. the production with all the figures starts, and Emilia Plateri. Ir Emilija Platerytė, visi jie čia. Yes, so from here now, Nuo čia prasideda komikso gamybos procesas - dizainas, kūrybiškumas. and here we have a design and all other creativity. And this is what we're gonna try. So, how is it? Kaip sukurti tokį asmenį kaip Antanas Gelgaudas, kurio niekas nežino, kaip atrodė, daugiau ar mažiau išsitrynė iš istorijos vadovėlių. Erased from history books.
works, more or less, Ir kaip tai ištirti? and how it is to do the research. And actually, Kai kurios generolus mes radome, some of them kiti žmonės turi daugiau informacijos, have a lot of information, but bet aukščiausio rango žmogus, kaip generolas Gelgaudas, jo niekur negalima rasti. it's nowhere to find. So that was a very Ir čia buvo labai didelis klausimas, kaip apie jį sužinoti daugiau. more. Štai todėl mes ir atvykome čia į Panemunės pilį. So we are going to do some character development, let's say here. Personažo kūrimas. It can be Gelgaudas. Gali būti Gelgaudas, gali būti bet kas. Taigi pagalvokit apie tai, kas jums labiau patinka. Kam jaučiate aistrą, kažkokią istoriją, kažkokį personažą, kuris tiktų šią istoriją. Arba istorija apie pomidorą. Tai gali būti bet kas. Story about a tomato, it can be anything. So this is a character, Taigi čia yra personažas. and for example, when I make comics, Ir kai aš kuriu komiksą, iš pradžių aš jį darau labai mažą. Sukuriu daug miniatiūrų ir patalpinu šitą personažą ten. on a horse, for example, Tarkim, jis joja žirgu, pavyzdžiui. like several small, I would say, many. Tai prasideda viskas nuo mažų paveikslėlių And the story is Ir istorija, kad jis, tarkim, joja labai greitai. and then I choose Ir tada aš pasirenku vieną iš šių miniatiūrų ir patalpinu pirmame langelyje. put that in one panel here, for example, and I want to tell Ir aš noriu sukurti istoriją, kad jis joja greitai ir turi misiją. he's in a mission, for example. And then the story is Ir toliau istorija, kodėl jis turi skubėti. and then again I do Tada aš vėl piešiu kelis mažus and I choose one of them. ir pasirinku vieną iš jų. Ir čia bus kūdikis. Just born baby. Jam gimė vaikas. Okay, the story is growing. Taigi istorija auga. So again I do a lot of Ir tada vėl piešiu daug miniatiūrų, nes dabar galvoju apie ponę. a lady Su kūdikiu dabar. with a baby now. With a question mark. Klaustukas, sakantis, kur jis yra. Where is he? So again, I have, Taigi vėl daug miniatiūrų and then ir pasirenku tą, kurioje jis grįžta namo pas žmoną su kūdikiu. to when he comes home to baby and wife. So here we have 1, 2. Taigi mes turim 1, 2, 3, 4 That story kind ir taip istorija gali tęstis ir tęstis. of work. Štai tokia mano darbo eiga, kai aš kuriu komiksus. tie keturi paveikslėliai jau iškart ir papasakoja istoriją, kad, žodžiu, kas vyko, jisai skubėjo, kodėl, kas jo laukia ir kokia yra istorijos to lapo bent jau pabaiga. O galbūt tęsinys, o galbūt intriga. Vėlgi, kad skaitytojas verstų tą sekantį lapą. Yes. Yes. Taip. And there is Ir gali įtemptas akimirkas papildomą informaciją apie personažus characters. ir kas jis buvo. Need to hear is this character who is here, for example. And this probably can be. Jis gali būti kažkoks žmogus sukilime. So this character, his name is Taigi jo vardas something. Mykolas. Mikolas. Okay, so Mikolas Mykolas, jis kovoje, Sukilimas, and he's out in the battle, and he's a very. jis labai stiprus, He's an, turi artileriją
kaip tas vyrukas su jo stiliumi, batais. style, boots, everything. His wife. Jo žmona. So there is another character. Taigi yra dar vienas personažas, jo žmona. So character A. Taigi personažas A, personažas B ir ji nėščia. She's gonna have a baby. O prieš tai istorijoje turbūt buvo, kad Mykolas paliko, išvyko, iškeliavo į sukilimą, o jo žmona laukėsi. So, Prieš istoriją. so what I want to tell you in the story, maybe Ką aš noriu pasakyti istorijoje? this bird. Paukštis. This bird. Raven. No, this bird. Gandras. Yes, the ganders. Gandras, When he was out in the field kai jis buvo laukuose with all the men, su visais vyrais, bird passed šis paukštis praskrido and he stopped close. ir nutūpė prie jo, žiūrėjo į jį Was looking at him, creating now in the story. ir sukūrė istoriją. He said, "Oh, Ir tada jis suprato, he's here." kad vaikas jau čia. Then he get very. Tada jis supranta, kad reikia skubėti namo, pasisveikinti su kūdikiu. So this is, he have to ride back, hurry, and the story, and say hello to the baby. For example, this is the way I. Šitaip aš kuriu komiksus. And the character of him, Ir jo personažas, kaip kareivio sukilime, like a soldier or in Sukilimas, and he, let's say, the story of building a character is very important. This is the key. sukurti personažą yra labai svarbu. Visi šitie personažai komiksuose, jie labai spalvingi. Ir kaip mes tyrinėjom visus šios skirtingus, kaip Antanas Gelgaudas, And Antanas dauguma turi daugiau informacijos negu Gelgaudas. more information than Gelgaudas. So we will try Taigi dabar mes kviečiame nupiešti istoriją, jeigu tai yra įmanoma. So Tai dabar kviečiam jūs pagalvoti, kokią istoriją norėtumėte papasakoti ir kažką, žodžiu, nupiešti. Nupiešti savo istoriją. Ir tada aš pabandžiau nupiešti savo komiksą. Tie, kas stebi mano kanalą, žino, kad vaikystėje aš piešiau komiksus, bet tada, kai aš stengiausi su kiekvienu komiksu vis geriau, vis kokybiškiau, vis gražiau piešti, man tai pradėjo virsti darbu. Ir piešti komiksus aš tada mečiau. Ir štai po daugybės metų aš vėl piešiu komiksą. Aišku, rankos manęs labai stipriai nesiklausė ir kažkaip sugebėjau nupiešti šio vieno puslapio komiksą. Bet aišku, man reikia labai daug treniruotis, mokintis ir toliau dirbti, kad išspaust kažką geresnio negu tai. Po to man Milė pasiūlė, ar nenorėčiau nuspalvinti šio piešinio ir tada pasiūlė savo rašiklį, su kuriuo jis mėgsta piešti komiksus. Tai pradėjau daryti su juo, vėliau išsitraukiau savo rašiklius, nes aš buvau nusivežęs juos tenais ir baigiau apvedinėti kontūrus su jais. Tai vat toks piešinis, viskas, ką aš galėjau tą kartą iš savęs išspausti. Komikse panaudojau savo naujai sukurtą alter ego ir kągi kitais gali daryti, jeigu ne, lituoti. Tai tokia trumpa linksma istorija, ką aš sugebėjau ekspromtu sugalvoti. Po to nuėjau, apžiūrėjau muziejų, užlipau į bokštą, iš kurio viršaus atsiveria nuostabus vaizdas. Apačioje jau girdisi vyksta šokiai. Fejerverkų vieta jau paruošta, kai sutems čia bus fejerverkai, ne tik šitoje vietoje, ten prieš tai video matėsi kitoj ežero pusėje, ten irgi buvo šitie panašus statiniai mediniai, tai ten irgi fejerverkai bus, tai sutemus bus fejerverkai čia nais. Na, bet mes jau fejerverkų nesulauksim, reikia važiuoti atgal į Vilnių. Laužavietė, galima pasidaryti kažką išsikepti, užsidėti laužą.
Nuostabi vieta, atvažiuoti su visa šeima. Niekad čia nebuvau, bet įspūdžiai labai teigiami šiandien. Labai įdomu buvo, negalvojau, kad toks bus renginys su kariais ir su šaudimais netgi. Iš tikrųjų mane nustebino, kai įžengė kariai į pilies aikštę, iš tikrųjų buvau nustebintas. Nuostabiai pažaista diena, taip kad kam įdomu, Panemunės pilis, jų puslapyje galima pasižiūrėti, kokie renginiai bus kada ir apsilankyti. Štai ir visas mano reportažas iš Panemunės pilies. Kas sudomino Ignacio komiksai, tiems paliksiu nuorodą aprašyme. Jeigu jums patiko, kažką paspauskit, kad kažką pažymėkite, jūsų laikai, jūsų patiktukai padeda man suprasti, ar toks turinys jums patinka ar ne. Ir jeigu kas, užsiprenumeruokit, taip aš dar žinosiu, kad jums taip turinys patinka, kad jūs tai domina ir pasakykite, ką galvojate ir iki kitų sutikimų, draugai. Ate.